Mentoj, mentoj, mentoj. Mentoj, mentoj. Kur jau? Kas buvo? Ai, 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 ai! Ką aš padariau? Oho, kas atsitiko su Virgiu? Kas žiūrėjo streamą, tas matė hybridą. Bet jeigu jums nebuvo šansų pasijungti į streamą, čia yra jūsų epizodas. Virgis su policija, matau, daug stipriau konfliktuoja negu pats Ginteris. O epizodą, kaip jis konfliktuoja, jums pristato eneba.com. Kur jūs gali, draugelė, žinurko? Patys žinurko puikiai, ne pirmas iki girdas. Šustriausių akcijų pasiimti. Žaidimuką geriausiam kainom. Naudojat kodą svarbiausia, pasiemat papildomus nuolaidėlės ir žiūrėkit. Ko mes čia turim dabar, ane? Fortnite, pasipuoš nauja kolekcija. Ai, ane, turbo nusiuku, viskau, kas susijęs su Fortnite. Tu galit pasiimti. Aš man atrodo, kuomet nors išmėginsiu to Fortnite pats, bet aš bijau, kad aš nemoku statyti. Aišku, mėla maloni rubrika. Nežaidė. Tai per daug. Tai aišku, kam laikyt nu muziką dulkėtų jūsą perėti žaidimą? Geriau paimkit į Eneba. Įmetat pirms pardavėms Eneba da kap matot, duot 5 eurus dovanų. Visus linkus, draugą, rasit video aprašyme. Dabar laką paveizėti, kas mūsų virgučiau ten nutik. Žodžiu, nu, ją pamatysit patys. Let's go. Alo? O, girdi. O, alo, girdžiu. Nu, ką prireikė? A, ką veikia? Žinai, kas skambija? Žinau, skiauterėje, kas daugiau? Jo, sveikas. A, girdi, man reikia reikalo. Aš nežinau, ką jūs šį vakarą kažką planuojat kažkur, kažkaip? Nu, tai jeigu tik jis noro yra, tai gal paplanuojat. Tai pas mane visada noro yra, kai pas vyra seksu, žinai. Bet aš galvojau, gal jūs dar turit, galit, kai susitiksim pasimti, aš nupirkčiau šitą rinkinuką, kur ten reikia atkabinėti tą spinelį ir žinai, tą tokį mikroschemą. Tą. Mes dabar biškit reikaluose tokiam, žinai, tai po reikalu aš tau paskambinsiu kokią 10-15 minučių. Ta labai gerai, aš turiu iki policijos biškit nuvažiuoti, išsiaiškinsiu p***asais ten. Ožiu nebūk. Ko sakai? Sakau, ožiu tik tais nebūk. Ai, ožiu? Tai tu juokauji, aš jau jūsų gaujos narys galiu tuoj būti, aš jau 3 kartus kibau mentam ir nekart iš jūsų nekaziolinau, išvariau vieną švarus, atlaikiau visus spyrių smūgius. Aš jau nuolis viskas, susitiksim pašnekėjęs. Tai gerai, tai gerai, tada iki ką. Davai. Sveiki, gerą vakarą. Gerą vakarą. Turiu klausimą. Klausimą. Buvau kalėjime, dingo visi daigiai, sakė, kažkur galiu juos pasiimti, kur. Tai mažiau konfiskuoti, kur tu imsi. Tai žinok, jo, jeigu kažką blogai padarėjai, iš manęs jau 3 kartus viską atėmė policininkai. Ką tu čia šnapždėjai? Tu čia prašykai. Tai garsas iš tavo pusės atėjo? Ne, man atrodo, žinok, jis iš tavo. Tai gal tas kitas tavo kolega? Bet smirda. Tai sakau, šitas vat įėjo, kažkurio smirda. Kas pirmas pajūtė, tu pajūtė, aš pajūtau. Tai aš išgirdau pirmas iš tavo pusės, ėjo. Nu, aš nežinau. Aš nežinau. O kokios informacijos jums? Man informacijos tai jokios. Nu, tvarkeli. Ryžo nematėt? Kokio ryžo? Kolegas? Jo, tokio su aviatorio akiniais. Panašus į tave biški. Irgi biški ryžas. O! O! Nu. Ką tu? Plaukas. Nusidažiai plaukus? Žia, čia šitas ir yra. Tai geriau geltonai nusidažysi, kaip agrastų krūmo šitas prisnokęs vaisius. Nu, už tą žodinėlę tai gausi baudelę. Žiūrėk, kad ar ramiai nuėtum gulti šį vakarą. Ką čia tau palinkėti? Geros kloties ir kad nenutūptų koks vanagas ant pėties. Žodžiu, gero vakaro tau. Jis dirba, jis yra Virgio priešas. Alio. Nu, skiauterė, kur esi? Nu, pasakok. Kur susitinkam, sakyk. Tai tu sakyk, kur atvažiuot, aš ten jį prileiksiu. Žinai, kur, davai mašinų turgų atvažiuok, mes ten atlieksim. Tai... Gerai, tai ten ir atvažiuosiu, tuoj už 5 kokių minučių. Ne, gerai, iki. Čia sakė, kažkur susitikti. Ar neatvažiavo jie? Ai, va čia gal. Ką čia vyrai jau? Ką iš vyrai grajat? Baras pasibaigė. Sakau. 50 išgeriam, žinai. O, šerifa, iš kur tu tokį aprangą? Ai, biški buvo eglė, žinai, kirtom, pasiėmėjau rūpus darbėlį, žinai, tokus. Bet tai gerai, atrodo toks stilingas, vaikis. Dėkui. Cepos, jūs vyrai tai prie babkių. Biški, ai girdži, žiūrėk, mes dar to nečibašliavom, bet norim paklausti. Ai, tai aš to ir norėjau paklausti, kaip ten viskas įvyko, viskas gerai? Žiūrėk, norėjau, dabar aš tavęs geriau paklausti, kas tau buvo, kur tu dingai? Tai aš dingau, spėkit, kur?
antrankius ir liepė iškaziulinti jūs. Sako, žinai vardus. Sakau, žinau. Jonas Petras ir Šventas Altorius. Sako, į p***i, brodą. Sako, ne, rimtai. Sako, duok numerius. Sako, eik į dangoj, pasimk. Man kainavo, biški, man kainavo. Bet šį kartą nemušė. Praeitą kartą vienas mušė, bet šį kartą pagavo ne tas. Bet šiandien buvau sutikęs tą, kur mušė. Jisai, jo, buvo mentiniai. Į persidažį plaukus neberyžas. Tokia su grifka ant šono. Kaip pidarasas, p***. Geltona. Bet tau ir žiūrėk jau atauga plaukai, ne, nebe mėlynas. Tu mėlynas? Tau gal per tos akinius kitai prodo? Ai, gali būt. Bet jo, jo, biški, žinok, nuo streso, kai tada gaudė, praretėjo, praretėjo. Ai, jūs nematėt, jūs nematėt, jūs p***t į kitą pusę taigi. O aš pasiėmiau įkaitą ir mums peršovė padangą. Įkaitą sėdi su manim, aš vairuoju juodą mašiną, b***dėjo. Jie šaudo su įgaitu. Jie man peršovė padangą. Žiūrėk, išlipsim iš mašinos, aš į tave ginklą nustaikiau toliau. Lipiai iš mašinos. Aš susišaudžiau su vienu pareigūnu ir bėginau su įgaitu pabėgti. Tai su juo nepavyko. Jisai po to perėmė vairą, sako, mes pabėgsim, pabėgsim. Irgi peršovė padangas, tai supakavo abu. Aš aišku jo nekaziulinau, tai kad jį paleistų, apsimetė įkaitu, žinai. Sako, kodėl jisai vairavo ir bėgo, sakau, aš jam liepiau. Visiems viskas buvo gerai išskyrus mane. O, čia gaidys prabėgo. Nežinau, skulduras kažkoks. A, girdė, o kiek jūs išvilkot iš to banko? Apie 400 kažkas tokio. Ko 400? Tūkstančių. Tūkstančių, milijonų, begalybės, ko? Viskas gerai, žinau. Pasakyk man savo paypalą. Tuoj pažiūrėsiu, aš nelabai moku tais telefonais, tuoj. Man į programėlę iššūko, kad gavau 50 gabalų. Čia net dar vienas draugas juokiasi, sako, tu neturi pinigų, ha, tu turi tik 15 tūkstančių. Kas dabar juokiasi? Jo, vyrai, kadangi dabar turiu pinigų, aš norėjau jūsų paklausti, ir gal man reikėtų tų mikroskemų, kad galėčiau mašiną, žinai, nuvirinti. Važiuojam. O tai vyrai, ką šį vakar planuojat? Šiandien dar ramiai mes biškai tokius planus, žinai, turim apsidėlioti dėl rydino, žinai. O mes ten, žinai, susipirkom įrangą viską rytoj. Tai bus reikalų rytoj. Tu žiūrėk. Gal ir tave planuojam pasimdžiu nakmas. Nu, būtų puiku. Kelintą valandą planuojat? Kada mes ten, kokių 7 iki viršo, ne kažką. Supratau. Tai gerai, tai galim tada susiskambyti, kažką reik daryti. O, tu paėmėj man tų renginukų. Dėkui. Išėjo, norėjau kastetą. Gal turėjo girdį, aš biškį grinų turiu. Čia jodais pinigai, supranti. Aš dabar tik tai svečiant rinkinukų tavo. Ai, o tai iš kur tu jodų gauna? Čia iš banko buvo jodė? Kokia kokaina, žinai, parduodė barygai. Oi, aš iki tik nesu nusiritęs, aš dar nesu, net nežinau, galim parduoti kokainą? Tai galima, čia viskas. Ir tą patį amfetaminą tu gali parduoti. O, bl***. Ne, čia rimti reikalai. Bet va, nešvarius pinigai, nešvarius gali plauti. Supratau. O į sniegą, jeigu patrini? Ne, tai ne. Čia reikia apsižiūrėti visas vietas ir dėl tų laivų, ko čia... O, atsargiai! P*** rasi tu! Tu duok jam, ne man! Tik pasimaišai po rankų. Ką tu čia darai? Kaidy! Gerai, važiuojam, greitai, važiuojam. Pasaugosit mane? Švieną nukrasysiu mašiną. Važiuojam, žinai, pasimt aparatų, kad būtų iš pokštį, jeigu ką. Tai gerai, jūs pasimkite aparatų, aš tada varau prie to pliko pimpalinio. Gerai, aš palauksiu jūsų. Blemba, stovi pliku pimpalu. Aprašyti darbo? Gerai, gali pasimk ir ten mūsų palau. Jo, vyrai, davė man užduotį, jisai sakė, yra šį vakar darbelio. Okei, mes pasidalinam daiktis, atvažiuosim tuo. Tai kaip suprantu, darbelis bus kažkur aplink 682 paus kodą. Mes tai būna. Žiurkės bėga. Žia. Žiurkikės. Polilinija kaip gerai. Jo, čia aš. Gerai, važiuojam, mes sekam tada. Gerai. O. Radau. Kokis pašto kodas? 665. Tai važiuok link 72, mes irgi važiuojam tada. Tai jau imti? Jo, imti. Ar liktais niekas nežiūri? Nu. Pasakyk, kad daug važiuosi. Data cracker. Jo, važiuoju 71. Stengis kuo greičiau važiuoti. Bandau vyrai, bandau. Jeigu mes iš karto pašto kodą sakyti. Gerai. Jau arti aš. Liktais niekas neatsekė. Tvarkuoju. Mes jau irgi prie pat.
Mentai. Kur jau? Kas buvo? Ai! Ką aš padariau? Kokią mašiną? Rankas! Tu gaidi! Ksta, Gaidi! Rankas kelk! Atimk iš raciją, atimat raciją. Supratot, ką vyrai pasakė? Kur antras ekipažas? Atvažiuoja antras. Išlipam iš mašinos. Čia aš. Atvažiuoja iš mašinos, taigi nešaudik. Lipė iš mašinos, tau greitai pasakė? Rankas pakeliam, rankas. Ryžas? Rankas, dovi vietą, paskui kažką racijų, miršti. Greičiau reikia nežintis, vyrai, čia reikia nežintis. Į mane nugarą, nusisvara. Surištų jį. Alio, teikit, kolegos. Vyrai. Virgi. Ką? Eik iš jo dabar biškai. Gerai, varau. Aš turiu tikiai kaukę. Bet čia jau dabar per vėlai jau mane matė. Pusinės dabar, jeigu kiti pareigūnai. Žiūrėj, jau statys, kažką darys jiems. Kur? A, girdė? Taip, Virgi. Koks Virgi? Taigi pirmai tave kreipiasi, Virgi. Patikok savo draugam, dabar turi gerą priešą. Mes jau žinom, ką ieškot, Virgi, su skiauterė. Tu pasakyk savo kolegui, tam su akiniais, kur geltonai plaukus nusidažė, kad lai jis pačiauptų b**į tam naujokui. Galėsiu perduoti, Virgi, be problemų. Galėsiu ir pats įgirti. Aš ne Virgis. A, jau ne Virgis, tai kodėl pirmai tave Virgiu vadino? Kodėl sakė Virgi? Tai šaukė, ką tu virini? Jie sakė, ką tu virini? Girdi, žiūrėk, o dabar, ar jis paimėt iš racijos ir panašiai? Gerai, svariškai, susitiksim. Nieko aš nepažįstu. Gerai, kad nepažįsti Virgis, sėkmės. Tai ne Virgis aš, mano vardas yra Vaclovas. Atsitrauk Vaclovai, biškiai. Gerai. Girdė. Na? Nesijaudink, mes tau suderinsim tapatybės pakeitimą. Aš galiu kažkokį dokumentą susigalvoti? Mes tau padarysim, tu čia, jeigu kažką toliau čia darys, tau reikėjo būti su kaukė iš karto. Nu tai aš nepagalvojau. Aš iš vis galvojau, jau ramiai atvažiavau ir jie tada atvažiavo, kai... Dabar žino, kas tu esi, kuo klausijami. Negerai. Tas yra negerai. Nebijokit, aš jūsų tai nekaziulinsiu. Tas iššoko į vandenį, aš gal jį nukautoju. Kautuok. Paskendai sliktis. A, girdė. Bet kad aš jie nesužinotų, kad aš esu tikrasis Vaclovas, mes jūs galime įstumti į tą prūdą. Gerai, davai, padarom iš jų žiemos ronis, ką? Netrakinkit, gerai, viskas, paliekam čia surakintus, blėt. Džiaugitės! Žiūrėka tau nuo baudos dabar gali pareiti iki gyvos galvos. Kam tokiam? Virgiui tam perdoks, varšikas, kas ten sakė. Ko aš nežinau tokio? Aš Vaclovas, gerai, ką ne man. Čia vyrai buvo, aš tai nesitikėjau, kad tai bus čia mums dabar. Ir aš atsiminiau, tai man atrodo vienas iš šitų jis ir sulaikės, dėl to man atpažino. Aš buvau be kaukės. Važiuojam persirink, pasimsim kitą mašiną. Jis atpažino mane, žinai dėl ko? Nes jisai praeitą kartą, man atrodo, mane sulaikė. Dabar tu nebebūsi skiauter. Slepia mašiną čia, pas savo kišamą čia į kiemus, nuvarom, nubėgam iki kotelio be kaukų, pasideda man atkis ir nuvažiuosim, pasivoksim kokią mašinukę gal ir tada bus paprašiau man tikėti. Jo. Žinai, gal drabužius nusirengim? Jo, nusirengim drabužius. Ne, tikrai nesušalsim. Aš bijau rengtis, prie vyrų nedrįstu. O, bet kaip čia pendeilai kokie. Kai šalta. Išbėgau pirmas, pasižiūrėsiu, aš šiandien. Tvarkuoju. Mašinukė, tą paimkite galvo, kur šuo nestovi. Tvoj. Čia veiksmo ką tik buvo. Tau reikia drabužius keisti dabar. Kad neturiu kitų. Važiuojam, karo čia. Na, aš į bagažinę. Tai gerai, davai. Pasislėpiau. Kaip vietas, nesakrauma. Ne, tai žinok, jau ištversiu. O zapaskį, lys pusimesu į kilmėlį, gal bus galia. Gerai, davai. Tai kur tu atpažinsi, Virgi, kai taip persirengia? Gerai, aš persirengiau, mane atpažytum. Jo, gangsteriu iš tikras dabar. Ai, pala, tiksliai. Ar kažkai kaip gėjus apsirengiau, ar ne? Jo, atrodo, žiūrėk, tau užrašyta, kas čia yra, no f**ks given. Tai ne gėjus tada reiškia, neduodė. Parodyk. Fucks give sh... gay, ne, give a... Guy. Nu gal žinau kaip įgėjus.
Gal kaip įgėjus. Vyrai, kaip aš jums skolingas iki gyvenimo galo. Jeigu jūs tik mane pakviestumėt į savo gaują prisijungti, aš tarnaučiau, kaip pudelis tarnauja per cirką tam prižiūrėtojui. Tu čia dabar ištrauki, kad mes gauja kažkokia. Nu ne gauja, aš nežinau. Šeima. Šeima, nu aš nežinau, kaip jūs vadinatės, bet sakė, kad jūs esat kažkoks. Atsargiai, katinas! Čia babas, te katinas. Nors iš tikrųjų, po žiūrkė šiandien privažiau. Vargšas katinėlis. Kiek virgi, jeigu ryt gerai pasirodai, galėsim tęst toliau šitą kalbą. Tai davai, tada sukertam rankom. Kertam, prišiuką, va, prisegam visi. Davai, mėginam tada. Blema, jokingai, kaip šiandien čia įvyko, ne? Aš nesitikėjau, kad taip su policininkais įvyks. Gerai, kad jie buvo blemba. Jeigu ne šitie bičiai, būtų ragas, krošiai. Virgiui. Jeigu Virgiui sako, kad eiti pas jų į gaują ir rytoj vakare sako, reikia prisijungti banko apiplėšimui, reikia jaučiu varyti epizodą rytoj ir rašinėti su jais.